Taigi, sveiki, visi jūs sveikinu, Šarmeni, šiandien aš jūs pamokysiu, kaip surašyti Windows XP jūsų kompiuterį. Tai iš kart įdedu diską, setup starting Windows. Kai diską, nu jo, įdedu diską, jūs tiesiog šitą, tiesiog jūs pradėt, sukopijuoju viską. Čia kur norit instaliuoti, aš instaliuoju čia kur nori. Aha, sakyčiau quick. Nes šitie ne kuk, o jis tiesiog lietai labai formatuot, aš atskričiau. NTFS ir suformatuot. Dabar žiūriu, ar viskas gerai su disku. Ir apkopijuoju visus failus. Nu, į patį dabar diską. Tai dabar, kai jį baigė kopijuoti, jisai laudina failus informacijos ir restartuoja kompiuterį. Dabar, kai šitą rašo, nieko nespauskite. Ir kai matome krauna Windows XP. Dabar instaliuoju Windows ir čia reikės palaukti. Kai sinstaliuoju visokius įrenginius, pasirašykit savo vardą. Jūsų kompiuterio vardą, dabar kompiuterio vienas, bet gali, pavyzdžiui, parašyti kokį nors labus pc. Čia nustatome, kur yra Vilnius, o matot Vilnius, kas gerai. Matome, restartuojasi jau. Tai aišku, kad baigia čia irgi nieko nespauskit, nes jau kitam diskai viskas įrašyta. Ne kitam, nu, gali būti SSD, pavyzdžiui, kai nors turit Windows XP SSD machine. Dabar please wait rašo, jisai viskas infiguruoja. Čia tas rezoliucija tam buvo. Jis šiek tiek padidina, nu, Windows nelabai su... jie dabar nežino kokia. Koks adapteris yra vaizdo plokštė tiksliau, ar koks ekranas, tai jie tik biškį padidina. O, geras muzika. Šita geriausia muzika. Welcome to Windows XP! Reikia daryti. Nu, jeigu norit, galim daryti simu, bet tai... Čia nieko daug ir nebus, nebent kažkas rašyti komentarus, kad patchas esate. Taip, galima atsiųsti patchą kažkokį, kad update'is toliau siųsti. Sveis. Thank you, finish. Ir...
Šiaip ilgai kraunu. Girdėjau garsą, bet vis tiek vėl kam rodo. Tai... Nenoriu restartuoti, dabar tvarko desktopą ir kaip matome viskas yra. Viskas veikia, turim kompiuterį. Labai keista turėti tokį procesorį ant tokio kompo. O, geras vardas. Taigi, kviesdas, ačiū, kad žiūrėjote, jums buvo Šarminis, laukite daugiau video. O, geras rezoliucijas užsidėjau, kad net nebesimato niekas.